Kauno rajone užterštas Musinės upelis, kuris įteka į nerį. Ir aplinkosaugininkai atseit nežino, kas teršia. Ir savo tyrimų ir viešinimų užsiėmė ekonomistas Marius Dubnikovas, kuris ten gyvena ir vedžioja šunį. Ir pastebėjo, kad net spalva upelio ir tvenkinuko pasikeitusi. Ir aplinkosaugininkai atseit nieko negali užfiksuoti. Ir jisai rado, kad net Google Maps yra įdėta užteršto tvenkinuko nuotrauka, ištrauka iš satelito, tai jisai ir ironizuoja. Sako, iš satelito matosi, o aplinkosaugininkai nieko nemato. Tai ir jo tas aktyvumas ir ta satelito nuotrauka padėjo išjudinti aplinkos apsaugos agentūrą. Jinai pradėjo matuoti taršą, rado taršą, pradėjo dažyti vandenį, kad nuspręsti, iš kur teka, reikia galimus teršėjus nudažyti. Tai nudažė oro uosto ištekamą vandenį, kitų ir atrado, kad iš oro uosto pasišalina skystis toksai, kuris skiriamas nuledinti lėktuvus, paskui Giraitės vandenis, paskui dar kažkokie, vienu žodžiu, ten daug vamzdžių. Ir oro uostas išplatino labai gražų pranešimą, jie nesiteisina, kad jie neteršia, jie praneša, kad jie yra teršėjai, turi taršos liudijimą, kuriame nurodyta norma ir jie turi stebėti ir jeigu jie ją viršijo, jie būtinai sumažins, jie bendradarbiauja kasdieną su agentūra, jie patvirtina, kad naudoja skystį tokį, kuris nuleidina lėktuvus, tačiau atkreipia visų dėmesį, kad ten yra keletas vamzdžių, kur neaišku kieno. Ir aplinkosaugininkai toliau dirbo, toliau tyrė, vėl Dubnikovas ėjo su šunim, vėl pamatė baisią taršą, vėl pamatė dugne kažkokius riebalus. Ir aplinkosaugininkai vėl tyrė, vėl nustatė taršą, paėmė mėginius, nustatė taršą ir dabar jau aplinkos apsaugos agentūra po Dubnikovo viešinimo aktyviau veikia. Jie pranešė, kad jie tyrė. Ir kai ištirs, suskaičiuos žalą, nustatys pažeidėją, tada ir imsis veiksmų. Dabar kol kas jiems labai sunku nustatyti pažeidėją. Nors oro uostas prisipažįsta, kad jie teršia, bet jie nurodo, kad gali teršti. Įsivaizduojate, taršos leidimas gali teršti, bet iki tam tikros ribos. Tai čia yra baisu iš tikrųjų, kad tos nuledinimo cheminės medžiagos patenka į nerį. tą nustatė, jau aplinkosauga tą nustatė, tačiau yra tokia problema, kad jie gali teršti, jie turi leidimą, bet iki tam tikros ribos gali teršti. Dabar tos kitos įmonės, ten Giraitės vandenys ir kiti irgi gali teršti. Ir va čia toksai ir klausimas, kad yra taršos mokestis, bet aplinkosaugos elgesys tikrai keistas, iš teksto susidaro įspūdis, ir jeigu ne aktyvus žmogus, kad jisai viešino Facebook'e, kreipėsi į laikraštį, tai turbūt nieko ir nebūtų.